Aha, tai taip. Tai reikia tokią aplinką sudaryti, ar ne, arba sudaryti sąlygas, kad kuo labiau suprastų, ko siekia būdami toj savivaldoje, ar ne? Puiku, taip. Bendradarbiavimas. Administracijos mokinių ir mokyklos apskritai. Taip, kuo geresnio bendradarbiavimo tarpusavyje, ar ne, kad tie sprendimai po to juos būtų galima įgyvendinti ne tik kažkur popieriuje, ar ne, laikyti. Gal reikalingos motyvacijos? Motyvacijos kam? Motyvacija. Nu, kad efektyviai. Veikti, ar ne? Taip, veikti. Motyvacijos veikti, įsitraukimo, ar ne? Čia labai susiję, kiek žmogus įsitraukęs ir iš tikrųjų nori daryti dalykus. Draugiško bendravimo, kad būtų malonu dirbti kartu. Taip, labai svarbus irgi dalykas, ar ne? Reikia draugiškumo, noro jaustis gerai kartu toj savivaldoje, ar ne? Ir norėti daryti dalykus kartu. Pareigingumas, atsakomybė. Taip, kad ir turėtų atsakomybę už priimtus sprendimus, jeigu sakom, kad savivalda turi priiminėti, ar ne, ir nešti tam tikrą atsakomybę už tai, ką daro, ar už tai, ką priėmė. Dideli svarbus žodžiai. Taip, kas dar, ko dar nebuvom išgirdę? Iš to sąrašiuko ten? Jūs pagal sąrašą savo, ha? Kas dar nebuvo įvardinta? Laiko planavimo. Laiko, gal truputį pakomentuot, kaip čia susiję? Kaip čia susiję? Laiko susirink kartu, nes kartais, nu, pavyzdžiui, nesutampa tvarkaraščiai mokinių savivaldos nariams ir tada reikia kažkaip organizuotis, gal pertraukų metu, ir tas laiko planavimas iš tikrųjų labai svarbus, daug nulėmė. Taip, tai ir susiorganizavimo reikia efektyvaus, ar ne, laiko nusistatymo, planavimus įgūdžių geresnių, taip. Tai savivaldos nariai turėtų žinoti savo teisės mokykloje. Jie turėtų žinoti, kiek jie gali padaryti mokykloje, kokios jų teisės ir ką jie gali, nu, sugalvoti tiesiog mokykloje pagal savo teisės. Taip, matyti iš tikrųjų, ką gali ir kiek gali, ar ne? Taip. Aha, tuoj prie jūsų, Agnė, prieis. Galbūt laisvės suteikimas mokykloje, ta prasme, kad būtų suteikta, aišku, ribota laisvė su kontrolė minimale, bet mokiniai galėtų daryti tai, ką jie sugalvojo be jokio papildomas. Duoti daugiau laisvės, iš tikrųjų, kad žmonės nebijotų priimti sprendimą, ar ne, nes dažnai yra, aha, mes sugalvosim, bet ar čia palaimins mūsų sprendimą, ar ne. Jau pešitės? Taip. Aha. Tą patį gal norėjot pasakyti, ar ne, ar kai... Jeigu, pavyzdžiui, kai kurie mokiniai, pavyzdžiui, turi kažkokią nuomonę ir kad duoti galimybę kiekvienam išreikšti savo nuomonę. Taip, pasakyti, išreikšti. Kartais dar ir drąsos reikia, ar ne, tai padaryti ir sudaryti erdvę, kad žmonės nebijotų. Taip. Padrasinimo reikia, kad žmogus nebijotų dirbti savo būrėje, pavyzdžiui, su kažkuo. Jo, padrasinimo ir taip turbūt išplečiant ir bendrai palaikymo, ar ne, palaikymo, kad tai, ką mokiniai daro, ar ne, skiria savo laiką, stengiasi priimti sprendimus bendrus, kad iš tikrųjų padrasinti juos ir toliau tai daryti, ar ne, ir nebijoti, drąsiai priimti tam tikrus sprendimus. Taip. Kas kalbės? Reikia lyderio gebančio burti komandą. Lyderio, kas pakoordinuotų, ar ne, visą procesą ir truputį tokio varikliuko, ar ne, kad į priekį stumtų, ar ne, link įdomių, gerų idėjų. Taip pat labai svarbu gebėti bendrauti bei turėti šiek tiek diplomatijos įgūdžių, nes vis dėlto mokinių savivalda yra organizacija, kuri atstovauja visus mokinius ir turėtų išmokti jų išklausyti bei su jais komunikuoti, taip pat su mokyklos vyriausybė. Taip, taip, labai, labai svarbus dalykas, ar ne? Daug derybinių dalykų, jeigu tik tai sprendimas jautresnis, ar ne, paliečiantis daugiau mokinių, ar kažkaip su administracijos veikla, daug diplomatijos ir derybų reikia mokėti. Dar labai svarbi yra valdžios pasitikėjimas mokyklas. Taip, pasitikėjimas tai žmonėmis, kurie įmasi veiksmo ir jų sprendimais. Ten kiek susijęs su laisvė, ar ne, kur buvo duoti laisvę veikti. Taip, ten
tom žurnalėlį gal ieškot atsakymų. Ir informacijos klaida svarbi, taipogi. Kokie darbai nuveikti, kur galima kreiptis, norint dirbti. Taip, ką veikia, ką gali veikti ar ne, kas planuojama, kad žmonės žinotų, kad toks vienetas kaip mokinių savivalda yra mokykloje. Dar turit? Ar dar turit? Dar vienas. Tai irgi labai daug ką reiškia efektyvus darbas, kad visi kažką darytų, o ne vienas žmogus. Nu, kad visi komandoje būtų gera komanda. Taip. Šitos grupelės tokių labai tokių žmogiškų, gražių dalykų, ar ne? Drąsos reikia, komandinio jausmo. Iš tikrųjų, jie labai labai svarbus yra. Jau išvardinat? Taip. Sveiki. Tai prašom, jungitės kur nors. Gerai. Tai aš galvoju, jau turim ar ne visai nemažą sąrašiuką. Klausantis jūsų ir pačiam kažkada būnant mokinių savivaldoje ir ten pirmininkų netgi buvau kažkada išrinktas. Tai va, tai aš girdžiu ir jaučiu, kad tie dalykai labai svarbus. Ar ne, neturiu nei vieno prieštaravimo ar priežasties nesutikti. Taip pat jaučiu, kad tai dalykai, kurie ateina iš jūsų autentiško tikro patyrimo, dirbant savivaldoje. Ne, tikri dalykai. Ir nesiryštam jų nei kvestionuoti, nei kažkaip kritikuoti ar sakyti, kad kažkas yra mažiau svarbu ar labiau svarbu. Tie dalykai svarbus ir sutinkam su jais. Kalbant apie tyrimą, ar ne, dar radom tyrimą 2008 darytos, galbūt ir daugiau tų tyrimų vyksta, bet čia kaip visą laiką, ar ne, tas informacijos nešiu, kiek mokinių savivaldos iš tikrųjų yra tyriamos. Bet tiek, kaip pavyko išsiaiškinti, irgi buvo iškelti dalykai, ar ne, kad dažnai trūksta ir nuseklumo veiklom, ar ne, trūksta bendradarbiavimo tarp įvairių sektorių, ir kaip rekomendacija, va čia nuskambėjo bendradarbiavimas, irgi vienas esminių. Atviras ryšys, santykis ir geras bendradarbiavimas buvo vienas pasiūlymų tyrimo, ko labiausiai reikia, kad mokinių savivalda efektyviai veiktų, ar ne. Tiek mokinių mokytojų, administracijos, taip pat bendradarbiavimo su kitom organizacijom, aplink mokyklą, ar ne, nes yra veikėjų, kurie gali įdomių dalykų pasiūlyti mokyklai, ar ne, kur mokiniai gali save realizuotis, daryti veiklas, bendradarbiauti su kitom institucijom, kurios veikia tam mieste ar kaimelėje ar miestelėje. Taip. Tai man tai visą laiką būna klausimas, kad vat, jūs irgi surašėt, ko reiktų, čia dar nespėjau jūsų suklijuoti, to suklijuosiu, bet o tai kaip jauniems žmonėms tą gauti? Iš kur tie diplomatijos įgūdžiai turi atsirasti? Kaip, vat, nu, nei vienas iš mūsų negimėm, turėdamas diplomatijos įgūdžių, ar mokėdamas kalbėti su mokytojais, atstovauti savo nuomonę su savivaldybe. Tai tam yra labai gera galimybė, programa Veiklus jaunimas, nes jinai suteikia galimybę įgyti tuos įgūdžius, kuriuos va, čia visus išvardinot. Bet pradžiai mes norim paklausti, ar girdėjot programą Veiklus jaunimas? Galim pažaisti demokratiją. Aš girdėjau programą Veiklus jaunimas. Tokie žodžiai man kažkur girdėti. Aha, jau mes dviese. Žinokit, nu, trysia, valio. Ar dar kas nors, ką nors girdėjo? Atsimenat. Gal kas nors girdėjo tokius žodžius kaip jaunimo mainai? Va, jau biški daugiau, ne? Kokios nors jaunimo iniciatyvos? Ai, tai čia jau aišku, apie ką šnekam, taip? Savanoriai, tarptautinė savanorystė, Europos savanorių tarnyba, taip, tai viskas gerai. Programa jaunimas veiklus yra šiek tiek žinomas. Ir mes ką trumpai norim pristatyti, tai kokias programa veiklus jaunimas suteikia galimybės tam, kad mokinių savivalda veiktų efektyviau. Kaip ir minėjau, kad nei vienas mes negimėm turėdamas tų įgūdžių, tai yra puiki galimybė jums įgyti tuos įgūdžius, kurių atreikia, kad žmonės būtų su idėjom ir galėtų jas sakyti, kad mokytumėtės dirbti efektyviai, nebijotumėt išsakyti savo nuomonę ir kad jinai net būtų išgirsta, kad aiškiai žinotumėt savo teisės ir ką galima daryti. Tai labai trumpai pristatysim. Tai programa Veiklus jaunimas, jinai yra Europos Sąjungos programa, skirta visiems nuo 13 iki 30 metų jauniems žmonėms, bei dirbantiems visiems žmonėms su jaunimu. Mes visą laiką sakom, kad jeigu jautiesi širdį jaunas, tai šita programa yra skirta tau.
Ir programa suteikia jauniems žmonėms neformalaus ugdymuose galimybės ir finansinės subsidijas jų inicijuojamiems bei įgyvendinamiems projektams. Tai reiškia, kad jeigu jūs turite kokią nors idėją ir norite ją įgyvendinti, programa Veiklus jaunimas gali finansuoti šitą jūsų idėją. Labai priklauso nuo to, kokia jinai, bet finansinės subsidijas duoda ir taip pat yra neformalaus ugdymosi galimybė. Neturit idėjų, bet norit kur nors padalyvauti, suprasti, galite važiuoti mokymus, į seminarus, į tarptautinės programas. Ir prioritetai yra keli. Tai yra Europos pilietiškumas, Europos Sąjungos programa, jaunų žmonių dalyvavimas, kultūrų įvairovė ir mažiau galimybių turinčių jaunimo įtraukimas. Tai aš manau, vat, kokios sąsajos yra programos Veiklus jaunimas su mokinių savivalda, tai irgi vat, jaunų žmonių dalyvavimas. Mokinių savivaldoje turi dalyvauti mokiniai. Ne mokytojai turi pasakyti, kaip jūs turite aktyviai veikti, bet patys mokiniai viską daro ir sprendžia. Tai tas yra labai svarbu ir tas labai tiesiogiai susiję. Ir yra kelios veiklos, mes jas išskyriam, kurios gali padėti jums įgyti tų įgūdžių, kurių reikia, kad savivalda būtų efektyvesnė ir galbūt net padaryti taip, kad savivalda būtų ryškesnė, stipresnė jūsų mokyklai. Tai pirmas tai yra jaunimo iniciatyvos. Jaunimo iniciatyvos tai yra jaunų žmonių, turite idėją, sugalvojate, ką norite padaryti, sugalvojate, kaip norite pakeisti savo pasaulį, mokyklą ir galite kreiptis, gautis finansinę subsidiją ir įgyvendinti tą iniciatyvą. Iniciatyva gali būti tiek vietinė, tiek tarptautinė. Jinai gali veikti tik tai jūsų kaimelyje, nežinau, kiek yra jūsų iš kaimų, bet tai gali būti net ir tik tai jūsų mokyklos iniciatyva. Kas yra gerai ir kas yra žavu, tai kad norint įgyvendinti jaunimo iniciatyvą, bent jau pradžiai nereikia būti įkūrus kokios nors jaunimo organizacijos. Jūs nebūtinai turite atstovauti dideles solidžias organizacijas, kad pradėti tas iniciatyvas įgyvendinti. Kita priemonė tai yra jaunų žmonių ir už jaunimo politiką atsakingų asmenų susitikimai. Aš manau, kad vat, savivaldai tai yra puiki galimybė, kad susėsti ir pasikalbėti apie tai, kas yra svarbu jauniems žmonėms. Susėsti su politikais, su merais, su mokyklų direktoriais ir pasikalbėti apie tai, kas yra svarbu ir kaip padaryti, kad visoms pusėms būtų naudingiau ir efektyviau. Kaip padaryti taip, kad mokymasis būtų įdomesnis, patrauklesnis, nes jeigu mokiniai mokosi geriau, tai tada ir miestui po to geriau. Kaip padaryti taip, kad merai nesiskūstų, kad mokiniai nieko neveikia ir po to ten daužo aikštelės, pieveles ir vis jokios naudos iš jų. Tai vat susėsti kartu ir pasikalbėti. Ir taip pat tie susitikimai gali būti tiek vietiniai, tiek tarptautiniai. Labai priklauso nuo jūsų idėjos ir ką jūs norite daryti. Aha, ir toliau mainai. Perimu tada. Čia buvo veiklos, kurios gali būti tik vietinės, bet ir tarptautinės, žiūrint, kaip pasirinksit. Daugiau kitos priemonės, kadangi programa Europos Sąjungos, kitos priemonės yra tik tarptautinės. Ne? Tai viena iš priemonių yra tarptautiniai jaunimo mainai. Mhm. Turim baigti, ar ne? Tvarkoju, tai tuo užbaigsim, tada duokit man, mums dar keletą sakinių ir jau paleidžiam žmonės, ar ne? Tai programa remia keletą tarptautinių veiklų, tai tarptautiniai jaunimo mainai viena iš priemonių, ką jūs galite pasinaudoti, susitikti su panašiomis mokinių savivaldomis iš kitų valstybių, ar ne? Kita priemonė yra jaunimo demokratiškumo projektai, kuriuose irgi galite daryti veiklas kartu su kitomis mokyklomis, kitomis organizacijomis, jums rūpimomis temomis. Gali būti, kad jūs susitinkat, patiriat, žaidžiat, darot veiklas, kurios padeda ugdyti tuos įgūdžius, kurių, sakot, jums trūksta. Ar ne? Reikia diplomatijos, reikia bendradarbiavimo, reikia drąsos. Ne? Nes šitos projektus skatinama, kad patys jauni žmonės darytų. Ir tam yra duodama parama, ar ne? Tam yra duodami pinigai, kur jūs galite eksperimentuoti, daryti savo laboratorijas, ar ne, išbandyti įvairius būdus, kaip jūs galite naudingai veikti mokykloje ir ugdytis įgūdžius. Ne? Tai jaunimo demokratiškumo projektai ir visos veiklos iki šiol išvardintos buvo daugiausiai skirtos jauniems žmonėms. Tai yra mokytojas galbūt tas, kuris paremia ar ne, yra pagalbininkas, bet veiklas daro jauni žmonės. Dar viena veikla, mokymas ir bendradarbiavimo tinklai, gali būti skirtas ir mokytojams arba tiems žmonėms, kurie dirba su mokinių savivalda, koordinuoja. Tai šita veikla, jūs patys, nors jau ir esat galbūt kai kurie virš 30 metų amžius, vis tiek galite
išvykti į užsienį, dalyvauti mokymuose, ryšių užmezgimo seminaruose, įvairiose veiklose, stažuotėse, kuriuose galite irgi išmokti metodikų, kaip dirbti su jaunimu, kaip vykdyti neformalių ugdymo tarptautinius projektus ir taip toliau. Ar ne? Įvairios tokios veiklos. Ir programą Lietuva administruoja jaunimo tarptautinio bendradarbiavimo agentūra. Ir Agnė, kaip ir sakiau, yra iš tos agentūros. Ir mes daug detalių dabar neskleidžiam, bet jūs visas detalės, kurios jums yra įdomios apie vietinės ar tarptautinės veiklos, galite pasiklausti stende. Ir jo, neformalio ugdymo erdvėje, ketvirtoje salėje, ten, kur visa vyksta mokyklos paroda. Ir ten galėsit sužinoti įvairių pavyzdžių. Ir, pavyzdžiui, demokratiškumo projektas jau nuo 12 valandos bus pristatinėjimas. Alytaus Jotvingių gimnazija kaip tik darė projektą ir ten galėsit susipažinti ir pamatyti pavyzdžius. Ačiū už dėmesį, ačiū, kad atvykot. Daugiau klausimų galit klausti pas Agnę arba stende. Turim lankstinukų.